Sveiki visi lietuviško futbolo gerbėjai, sveikinuosi visų pirma su Gargždų bangos ir futbolo akademijos Šiauliai žiūrovais ir galiais rungtynės tarp dviejų komandų, kurios tiesą sakant sprendžia skirtingus uždavinius. Čia smūgis į vartus ir Gustas Valitavičius. TV6 televizija. Čia toks, tai Lietuvos karšta, čia galbūt apie 30 laipsnių pavojinga situacija, smūgis ir dabar jau sėkmė šypsosi Šiauliams. Ignas Venskus lietė kamuolį ir Gustas Valitavičius jau. Kartai ir labai daug žmonių yra minuose. Slėnė, čia smūgis į vartus, kersinis. Skersinis po Gabrieliaus Micevičiaus. Štai tas pasakojimas apie cepelinus. Buvo visai gerai išžaisti, dabar jau reikia gintis, jo lab, kad geras perdumas Micevičius, smogės ir 1-0. 1-0, na, klasikinė Šiaulių kontrataka. Ir Gabrielius Micevičius sužaidė paskutinėje atakos fazėje, na, tiesiog šaltakraujiškai. Na, čia išskirsime, aišku, ir Danieliaus Romano. Ataka visgi tęsisi, smūgis, atremė kamuolį Kornelijus Smilingis. Gerai, Petravičius perėmė kamuolį, puikus perdavimas. Na ir Eligijus Jankauskas muša tiesiai į vartininką, bet Justas Petravičius dabar geru, labai perdavimu pasižymėjo, bet Eligijus Jankauskas tęsia ataką, smūgis ir virpsta. Išpoginėjo į artimą kampą, tarsi užpykė. Galima pasakyti, kad tie keitimai suaktyvino Šiaulių žaidimą, tiesa dabar jau Mantas Kuklys, kad pirmos lygos Sūduva, ta intencija, čia smūgis toliau ir įvartis. Įvartis ir muša įvartį Karolis Žebrauskas, na, turėtų būti jam užskaityta šis įvartis, tiesa dabar tai nėra taip jau svarbu, 1-1. Ir Konstantinas Šulcas, matėte, iš 30 kelių metrų kartus kamuolys pataikė į vartų konstrukciją. Bet viskas apsivertė štai taip, o dabar jau Šešplaukis, kuris iš jų kuklio smūgis ir dar vienas kersinis. Na, ta vieta, tas kampas yra turbūt užkerėti šiandien Šiauliams. Geras labai perdimas ir smūgis, kurį atliko Ignas Venskus į vartų plotą. Tas kamuolys, Šešplaukis. Gali smūgiuoti iš dešinės kojos, tai ir daro Šešplaukis, bet Kornelijus Smilingis saugo savo tvirtovę. Ir banga bėga į kontrataką, Ignas Venskus, o kitoj pusėje komandos draugas, čia gali būti labai pavojinga. Venskus, kairė koja, rikošetas ir kamuolys skrieja už galinės linijos. Ignas Venskus nusprendė sužaisti pats iki galo, nors ten gal buvo anksčiau epizodas, kuomet galima buvo atiduoti. Na, turbūt viena komanda labiau nusivylusi už kitą. Įtariu, kad tai yra Šiauliai.